Labas, Milda. Labai diena, mėly bičiuliai. Sveikiname su jumis šią nuostabią šventų kalėdų dieną. Čia Žinių radijas ir aš, Milda Matulaitytė Feldhausen. Dabar yra 12 valandų ir eteryje jūsų laida Labas, Milda. Šiandien yra ypatinga laida, todėl man yra ypatingas džiaugsmas ir garbė šiandien su jumis sveikintis ir būti jūsų tokios dienos dalimi. Ačiū jums, kad klausote, ačiū jums, kad esame kartu ir tikiu būsime kartu dar ir kitais metais. Na, o dabar skubu jums pristatyti su šiluma ir meilė šios dienos ypatingą pašnekovę Liną Beatričę Paukštytę. Labas, Lina. Labas, Milda. Lina, tu esi papuošalų dizainerė, dailininkė, menininkė, bet šiandien aš tave pasikviečiau pakalbėti ne kaip dizainerė, ne apie tavo karjerą, ne apie profesinius pasiekimus. Šiandien prie mikrofono sėdi mama, ypatinga mama, 3 vaikų mama. Šiandien laidoje kalbėsime apie gerumą. Ir gerumą ne kažkokią plačiąją prasme, o Lina apie tavo gerumą. Laida Labas Milda, kaip žinia, yra apie tabu ir mitų griovimus, tačiau šiandienos tema yra ypatingai jautri, todėl mes prie jos tik švelniai prisiliesime. Kalbėsime apie vaikus, apie įvaikintus vaikus. Lina, tavo širdis yra pilna meilės. Meilė tokia tema yra pati plačiausia, ko gero, daugiausia diskutuojama, bet kartu ir pati skaudžiausia tema, dėl to, kad daugiausia jos ir trūksta, nors ji nemokama, jos yra begaliniai resursai, bet kažkodėl tai daugiausia žmonių ir kenčia nuo tos meilės, nuo meilės trūkumo. Nepaslaptis ir aš pati taip pat. Ir daugelį metų man atrodė, kad mylėti tai reiškia rūpintis, ten prižiūrėti ir, žodžiu, man meilė kažkaip susipainio ir atrodė, kad reikia viską sustiguoti, viską sutvarkyti, kol pradėjo iškėti tą tiesą, kad meilė tai yra tiesiog priimti, tiesiog toleruoti, tiesiog netrukdyti. Ir kas beatsitiktų sakyti tuos žodžius, nes jų labai reikia. Tai ir savo vaikams aš stengiuosi kuo dažniau kalbėti apie tai, palaikyti, prieiti, paliesti ranką per petį, pasakyti myliu tave, ar koks konfliktas, ar susipiksti, ar ašaras. Reikia netaupyti šitų žodžių, nes tada auga vaikai patys nemokėdami to ištarti, jaučia trūkumą ir visos problemos yra iš to. Ir tai visiškai susiję yra su gerumu. Taip kaip pasakose, sakykime, aš buvau iš tų vaikų, kur pasakų turbūt man buvo perskaityta daugiausia, viskas yra užkoduota, taip ir vat, pasakose yra apie meilę, apie gerumą. Visi šitie kodai, kuriuos nešamės paskui per gyvenimą. Tai mane išgelbėjo pasakos iš tikrųjų, nes gal meilės tiek daug aš ir nepatyriau tokios, tiesiog besąlygiškos. Tačiau visą laiką mane nešė pasakos, išnešė ir profesiją, ir tuos papuošalus. Ir lygiai taip pat, taip kaip aš šiandien tikiu ir stebuklais, taip pat kaip aš tikiu, kad svetimų vaikų nebūna. Na, tiesiog viską priimti, tai kas vyksta, leisti tekėti. Lina, tu šneki, tu vartoji 2 žodžius, tu vartoji meilę, gerumą. Lietuvoje mes labai retai vartojam dar vieną svarbų žodį – šiluma. Tu esi pilna, pilna šilumos. Iš kur tai ateina? Aš nežinau, tai yra tiesiog man duota. Iš tikrųjų, ačiū Dievui, kad aš jos turiu, nes tai yra susijęs su gerumu iš tikrųjų. Ir gerumas yra toksai dalykas, kad čia reikia atsiverti. Parodyti gerumą yra labai rizikinga kartais, nes jeigu aplinka yra toksiška, mes saugome savo tą gerumą viduje, o kiekvienas žmogus esame geras, jeigu nebent patologija yra kažkokia tai. Tai vat, ir švelnumas taip pat. Mes visą tai gauname kažkur tai ir tada galim transliuoti. Aš iš esmės tą kažkaip tiesiog turiu. Be abejo, daug metų irgi slėpiau, saugojau. Nu, mūsų karta visa tokia buvo. Atėjo laikas išdrasėti, nes drasa jinai yra vat, būtent irgi su gerumu, su švelnumu susijusi. Reikia būti drasiam, reikia nebijoti, reikia išdrįsti, susižeisti, tam, kad pamatyti, kad aplinkoje taip pat ir
labai yra gerų žmonių, palaikančių, suprantančių, padrasinančių. Ir tada, surizikavus, jau tas gerumas, švelnumas, meilė gali tekėti vis srauniau, be baimės. Tu visą kai nebijoti atsiverti, o netgi jeigu susižeidus, vis tiek rizikuoti. Dabar kažkaip aš pastebėjau, kad ypač virtualioje erdvėje yra toksai lyg ir namadingas, lyg ir juokingas pasakymas, nedaryk gero, nesulauksi blogo, lyg ir madingas, lyg ir, aš jo nelabai suprantu, ar tu jį supranti, ką jis reiškia. Čia kaip sako, gera širdelė, plika subinelė, tai čia, tokių posakių yra, kad aš manyčiau, uždrausti reikia tam tikrus posakius, tam tikras patarles, visuomenė mūsų visiškai, aš nežinau, čia atėję, nežinau, ar čia po karų visų, dėl ko tai yra. Tai yra visiškai traumuotų žmonių sukurti, va tie tokie skausmingi potyrius, kur, netinka taip. Nes man atrodo, kad tas posakis yra labai patogus, tai tada iš vis nereikia nieko daryti ir gyvenu savo taip kažkokiam akvariume ir... Taip, ir... be jokios abejonės. Mm-hmm. Taip, nesutinku visiškai ir su šituo. Mes neužilgo pereisime prie temos, apie kurią ir susitikome kalbėti, tačiau aš manau, kad prieš ją pradedant yra labai svarbu kalbėtis būtent ir tomis kitomis temomis, kurias mes jau palietėm, meilę, šilumą, gerumą, nes jos lydi arba kitaip tariant varžo mūsų kasdienybę, tu jau kelis kartus paminėjai baimės, būtent mūsų baimės, mūsų tą visą traumatinės patirtis ir praeitį. Tos baimės dažnai neleidžia priimti sprendimų, gerų sprendimų. Aš tave, Lina, pažinau kaip ypač kuklų ir labai padorų žmogų. Tačiau tokie dažniausiai ir tampa heiterių kokiais nors ten piktų, piktavalių žmonių taikiniais. Ar tau tenka susidurti kasdienybėje su neapykanta, su pykčiu, daug pykčio, su heitu galiausiai tuo pačiu? Tenka, bet nedaug. Ir labai keista, nes aš nuolat bendrauju su žmonėmis, ir su klientėmis ir iš tikrųjų. Nežinau, gal aš tokia savo aplinką susikūrusi esu, kur man yra gera, kur mano daugiau mažiau bendraminčiai ir jeigu aš labai filtruoju, kur ką sakyti, jeigu tai yra netinkama vieta, tai aš ir neprovokuoju, tiesą sakant. Neprovokuoju ko? Gal šiek tiek. Neprovokuoju to, kad man gali grįžti. Aš labai jautrus žmogus ir man žinau, kad labai bus skausminga. O kadangi pirmiausia reikia būti gerai sau, kad galėčiau tą gerumą paskui dalintis. Tai aš save ir saugau taip pat. Mhm. Tai tiesiog nelendu kartais į tą. Aš nesu kukli beje. Nesi kukli? Nesu kukli. Aš giliu tos dieve. Aš tai ne. O taip atrodo. Labai atrodo. Wow. Visiškai, matot, visiškai nepataikiau. Reiškia, prieš mane prie mikrofono su jumis šiandien sėdi visiškai nekuklus liūtas. Huliganė. O jei. Dėkingumas. Man regis, grįžus po Šveicarijos, man atrodo, aš čia tokį dabar tėkščių teiginį, kad lietuviai yra iš tikrųjų labai nedėkingi. Kaip tau atrodo? Taip, nėra. Nedėkingi. O, tai gerai, ačiū, kad palaikai mane ir aš netrodo labai viena. Tačiau aš turiu tokią aplinką nemažą žmonių, kur mes propaguojame dėkingumą. Tai mes mokomės, tai nėra natūralu. Tai jo galima išmokti. Be jokios abejonės. Mhm. Kaip tada tuo metu su empatija? O, empatija. Uh-huh. Empatija. Empatija toksai dalykas, ką mes išmokstame nebūtinai iš gerų dalykų. Pavyzdžiui, aš esu vaikas ir esu namuose ir žiūriu. Grįž mano, pavyzdžiui, brolis. Piktas, man slėptis, grįž mano tėvas. Linksmas, geras, piktas, rėks, ar mama, ar dar kažkas. Tai yra tokia išgyvenimo strategija iš esmės. Ir empatija, va tokia, va išmokta, jinai uždaro duris mano jausmams aukti ir suprasti, ką aš jaučiu. Nes aš tada staigiai jaučiuosi kaip tas žmogus, kad aš išgyvenčiau, kad manęs ten, pavyzdžiui, nepriektų, arba ten dar kažką, arba pinigėlių gaučiau, arba saldainių. Tai yra va toks. Ir mūsų tokia karta užaugo, kai mes nežinom, nei kai mes jaučiamės. Nei ko mes norime, nei apskritai, kas mes esam tokie. Mhm. Lina, tu trupučiuką
pataikai į mano tą empatijos supratimą, nes iš tikrųjų aš dabar visai neseniai skaičiau naujausius vokiečių straipsnius, kur sakoma, kad empatija tapo prekė ir kad empatija visiškai nėra tai, nėra jokia siekiamybė, tai yra madinga prekė, kuri dabar vaizduojama kaip raktas į sėkmę, raktas į karjerą, raktas į bet ką. Ir man atrodo, kad tu būtent tuo kampu trupučiuką čia empatiją panagrinėjai. Milda, aš iš tikrųjų tai galvoju, nu nereikia spėlioti, ko žmogus nori ir ten jį iš karto. Gi galima paklausti. O mes čia atspėjinėjame. Taip. Ko tu čia norėsi, ar tau čia ką po galvą padėti, ar ką tu valgysi. Ir prasideda kažkokios nesąmonės, nesusikalbėjimai. Mes galim kalbėtis. Ko tu nori, ko aš noriu. Bet mes nemokam kalbėtis. Tai pats laikas mokytis. Pats laikas mokytis. Taip. Kiekvieną dieną, nors būtų 80 metų. Klausytojui tik tai trumpai priminsiu, kad šiandien prie mikrofono per Kalėdas su mumis ir su jumis kalbasi ir moko kalbėti kitus papuošalų dizainerė Lina Beatričė Paukštytė. Su ja tuo jau pat kalbėsimės apie įvaikintus vaikus. Aš tik noriu paklausti dar vieno paskutinio klausimo apie gėdą, nes man atrodo, kad vat būtent šitie komponentai yra visi reikalingi prieiti prie mūsų to klausimo. Kaip tu manai, kodėl Lietuvoje pilna to pagėdijimo, gėdos kažkokia, tą gėdą daryti, to nedaryk, nes jau čia tavo amžiuje netoks gėda, ką kaimynai pasakys. Žodžiu, kaip koks New York'as yra miestas, kuris niekada nemiega, tai Lietuva yra šalis, kurioje pagėdytojai nieko met nemiega. Kodėl taip ir ar tu susiduri su tokiais ir jeigu taip, tai kaip tu su jais apsieini? Susiduri, aš manau, čia mūsų tokia tradicija. Visi lietuviai moka tapetus klijuoti ir gėda į tą patį sueina. Tiesiog tokia tradicija. Tokios aplinkybės mūsų. Kaip aš tvarkausi? Tai aš irgi žiauriai su tą gėdą. Tai nėra kaip jos ten kažkaip. Jie tiesiog reikia ištverti. Bet vieną kartą man teko prisipažinti labai tokių bjaurių dalykų žmogui, ne savo norų. Bet jau paskui ir apsisprendžiau. Ir visą tai išsakius, pamačius, kad žmogus normaliai sureaguoja, man tada susviravo tas, kad gėda tai nėra tas kraštutinis toksai stulpas, kur viskas, tik tai mirtis po to. Na ir kas? Ir kas nutiks? Ir kažkaip mano tada santykis su gėda toksai pagerėjo. Jau jinai nebėra per visą kambarį išsipūtęs dramblys. Jau jinai ten kažkur. Tam pagėdai, atsiprašau, staigi greitai, kol neužsiauginau. Nebebijau šito. Puiku. Lina, kai aš pradėjau rudenį laidų ciklą Labas Milda, aš žinojau, kad aš norėsiu kalėdoms, per kalėdas, išskirtinės temos, išskirtinės laidos. Ir žinojau, kas per kalėdas pas mane sėdės. Nepaisant to, kad aš šitiek metų pragyvenau Šveicarijoje, kur aš išmokau, ką aš iš Šveicarijos ir vežu į Lietuvą, kalbėt, aš tiesiog atitariu tau, nes kitaip mes tų savo problemų neišspręsim tų visų skaudulių, neužsigydysim. Nepaisant to, kad aš išmokus lyg ir kalbėti drąsiai apie visas temas, net ir nepatogiausias temas, tačiau tu buvai ta pašnekovė, kur aš ilgiausiai užtrukau, kol aš tave pasikviečiau. Kol aš pasiryžau paprašyti tavęs ateiti pakalbėti, vat būtent tokia ypatinga mums visiems diena, aš vėlgi tai yra tema labai jautri, bijau užgauti, bijau kažkaip per daug galbūt, todėl mūsų tolimesnėme pokalbėje bus labai daug kaip klausimų, ne kodėl, ne ką, o kaip. Lina, kaip? Papasako, kaip ryžaisi tokiam žingsniui savo gyvenime, kaip vaiko įvaikinimas? Tai mūsų visuomenė šitą temą labai tokia yra, iš tikrųjų, tokia apipinta, iškelta ir visa kita. Aš visą laiką norėjau, kad mano šeimoje būtų bent keli vaikai. Ir pagimdžius pirmą kūdikį, aš sužinau, kad daugiau neturėsiu. Tai ta mintis pas mane brandinosi visą laiką. Niekada neturėjau nuostatų apie svetimus vaikus ir visą kitą. Ir tiesiog, kai atėjo toks tinkamas laikas, tada mano sūnui buvo 9 metai,
mes su vyru, reiškia, pradėjome tvarkytis, tai pradėjom domėtis, susirinkome reikalingus dokumentus, vienu žodžiu, ir pradėjom lankyti tos visus kursus, daug įdomių dalykų labai sužinojom, kad pasirodo, kad ne mums čia vaiką rinks, o vaikams yra parenkamos šeimos, va, ir prasidėjo ta kelionė, labai greitai mes įsivaikiname, vat sūnų, jam buvo 4 metukai, kitą savaitę jam bus 18, didžiulė šventė. Kokia didžiulė šventė. Taip, jisai bus jau pilnametis, visiškas. Ir aš pasakysiu, vat, tikrai per tuos metus visko buvo, tik tai nebuvo vieno, kad būčiau pasigailėjusi. Tai buvo pats nepatogiausias vaikas. Aš turėjau visiškai išmokti kitaip. Tai buvo visiškai nepanašus į mane savo temperamentu. Ir visku kuo, jeigu aš labai atsargi, tai čia nutrukt galvis. Buvo tikrai sudėtinga. Šitas vaikas mane atvedė iki to, kad aš imčiau keistis. Aš tada lankiau ir step kursus tėvų, ir paaugliams, ir ten mažesniems, ir pozityvios tėvysės, visokių ten bairių. Bet iki tokių absurdų, kad aš grįžtu, man kažką pasako, ir aš taip su to papirėliu, kokiu nors sakau, man reikia atsitraukti, ir nu, į tualetą užsidarau. Ir kaip elgtis toj situacijai? Aš va taip mokiausi. Pokyčių laukiau. Porą metų praėjo, niekas nesikeičia. Aš ir nusivylus buvau ir visokia. Nu, tai dabar jau praėjo kokie 6-7 metai po to. Pas mus santykiai nuostabus. Tai yra mano artimas žmogus. Mano mylimas, nu, tiesiog ir visa ką. Ta prasme, aš negalėjau sapnuoti, kad gali tarp vaikų tėvų būti, nu, va toksai. Bet aš ir nekontroliuoju. Aš tik tai rūpinuosi. Aš neaiškinu. Aš manau, po 12 metų iš viso nieko nereikia pasakoti. O šiaip, va, tas statusas, įvaikintas vaikas, man jisai, nu, nieko nereiškia. Jisai yra mūsų šeimos narys, jisai yra anukas, jisai turi močiutes, ir turi tėtį, turi mane. Mums teko važiuoti susipažinti ir su biologinė šeima pernai, kadangi buvo toksai pageidavimas iš vaiko pusės. Mes viską praėjome kartu. Visus dalykus. Jis, reiškia, žino, kad jisai yra įvaikintas. Ar tu pradėjai, ar jūs, ar tiksliau sakant, kaip, ar tėvai kartu, ar visa šeima kartu kalbėjot apie jo įvaikinimą, kaip tas procesas vyko? Labai natūraliai, kaip mūsų biologiniai vaikai klausė, iš kur aš atsiradau, tai lygiai taip pat. Na, vaikas 4 metų, jisai supranta, kad taip. Jisai atvažiavęs yra. O jo istorija yra lygiai taip pat gerbtina kaip ir mano, dėl to, na, negali čia būti jokių paslapčių. Prasme, mano vaikas visą laiką žinojo, iš kur jis yra, kaip yra, ir tai nebuvo niekada slepiama. Atvirumas, kalbėjimas vėlgi tas pats. Kiek vaikas užduoda klausimų, lygiai tiek atsakai, ir niekada nebuvo jokių bėdų. Tiesiog žinojom, kad ateis viena diena, kai jisai norės pamatyti, galbūt susipažinti. Ir aš jam visą laiką sakiau, mes esime mašiną, pasimsime žemėlapį ir važiuosim su tavim. Taip panašiai ir atsitiko. Taip ir atsitiko. Taip. Dabar apie kalbėjimą. Aš radau tokį įdomų teiginį. Prancūzų terapeutė François Dolto teigė, jog pats vaikas, net ir jam nesakant, savyje nešiojasi tą žinią, žinojimą apie įvaikinimą. Tačiau tam, kad šis žinojimas būtų išreikštas žodžiais, jam ir yra reikalinga suaugusiųjų pagalba. O Vokietijos šeimų ministerijos puslapį galima rasti įvairiausių patarimų. Vienas iš jų, jog tema įvaikinimas turi tapti šeimos kasdienybės dalimi, rutina, na tiesiog būtent tai, ką aš girdžiu, ką tu ir taip, kaip jūs ir gyvenate. Tai jisai žinojo, kad turi ir brolių, ir seserų, ir tie vardai buvo surašyti, ir kabėjo pas ant sienos. Be jokios abejonės, taip, tai yra, kaip tu ir sakai, rutina tai turi būti. Kasdienybės dalis, kad taip. Be jokios abejonės, nes kitaip, nu, tai traumas paskui vėl kažkokios vidinės pradeda gimti iš to jausmo, nes jaučia, iš tikrųjų jaučia, aš tikrai to tikiu. O jis atsimena 4 metų, kaip vyko tas procesas, ar tiesiog neatsimena? Ne, kažkaip nebelabai. Gal per miglą, bet nelabai. Reiškia, jam yra natūralu, kad tu esi jo mama, tėtis yra tėtis, taip. Brolis yra brolis.
Šuo yra šuo. Šuo yra šuo. Ir bet jisai turi tą meškutį, kurį mes pirmą kartą jam atvežėm. Tai iki šiol jisai išsaugoja su tą meškutį, kurį mes jam atvežėm susipažinti, atvažiavę. Atvežėt kur? Į kūdikių namus. O čia Vilniuje? Ne, čia Klaipėdos rajone. Važiavom. Lina, labai ačiū, mes eisime į trumpą pertrauką, klausytojui tik tai primenu, kad su papuošalų dizainerė Lina mes šnekamės apie vaikų įvaikinimą, padarykime trumpą pertrauką, o po pertraukos grįšime vėl prie šios jautros temos, kuri susijusi su šiluma, su gerumu. Likite su Žinių radiju. Labas, Milda. Mėly klausytojai, po pertraukos grįžtame į studiją, prie mikrofono su jumis ypatinga mama Lina Beatričė Paukštytė ir aš Milda Matulaitytė Feldhausen. O jūs kaip visuomet klausotės savo mėgstamiausios laidos Labas, Milda. Lina, Lietuva prietarų šalis, sutinki? Nu, taip. Su kuo baisiausiu ar absurdiškiausiu teko tau susidurti, bežengiant ar jau žengiant tą žingsnį? Klausytojai, tik noriu priminti, kad šiandien mes kalbame apie gerumą ir įvaikintus vaikus. Su kokiu prietaru? Tai su klasikiniu prietaru. Mes dar va prieš savaitę kaip tik su sunum apie tai ir kalbėjom. Žinai, sakau, tu jau užaugo ir vis dar neatsitiko tas baisus dalykas, kur žmonės sako, kad įvaikinti vaikai užauga, tada naktį ateina į miegamąjį ir papjauna savo įtėvius. O atsiprašau. Negirdėjau tokio. Aš perėjau, žinok, labai daug forumų, ieškodama va šitų, ypač vokiečių, ten prancūzų kalbomis, bet šito negirdėjau. Taip, taip. Aha, tai kai su, palauk, kaip kai sueina 18, tai tada... Nu, maždaug vis tiek užaugo ir tada papjauna. Tai ta, gal ne kažkiek. Tai mes juokiamės abudu. Bet iš tikrųjų, va tokių, aš esu taip, kad tiesiai kaktą. Pavyzdžiui, poliklinikoje, va, kur medikai irgi. Na, ten operacija, pavyzdžiui, kokia ten adenoidų ir kokios ten tos lygos, sako, kai kurių nežinau, nes vaikas įvaikintas. Ir tokia pauzė ir sako, ką jūs padarėte? Ar jūs įsivaizduojat kokie genai? Ar jūs ką? Sakau, grožio genai. Lina, aš turiu tave sustabdyti. Taip. Taip sako Taip. Taip. Ką jūs padarėte? Tau tiesiai į akis sako. Taip. Taip. Gydytojai. Taip. Ir, gydytoja pediatrė, taip. Ne pediatrė, ten buvo prieš, ten apie krešėjimą kažką krūvų. Kad klausytoje suprastų, aš iš tikrųjų tikrai to žodžio prasme likau be žodžio, nes aš nežinau, ką pasakyti. Žmogus tiesiai tau į akis sako, ką jūs padarėte. Taip. Kaip tu su tuo susidoroji? Čia, matai, negaliu pasakyti eterį, nes iš esmės, jeigu rusiškai nemoki, nėra ką pasakyti tokį atveju. Bet jie visi žodžiai labai puikiai tinka. Nesakyk, nes vis tiek turėtume iškirpti, bet aš supratau tavo mintį. Yra baisu, aš tikrai išsimušiau, nes nebuvau pasiruošęs tokiam. Aš iš tikrųjų, tai ir patys vaikai jie patiria patyčių, sužinoja, ten bet kiti, pavyzdžiui, ar klasiokai, ar kas, tyčiojasi dėl to, taip iš tikrųjų. Ir ateina vaikas ir pyksta ir sako, dėl ko tu labiausiai pyksti, kad jie šaukia, kad tu iš vaikų namų. O dėl to sako, kad aš ten tiek daug žaislų turėjau ir draugų. Kaip jie taip negražiai kalba apie mano buvusius namus? Jam skaudu yra. Jis nesupranta iš viso, kodėl tai vyksta. Sakyk, o vat, ką reiktų daryti, kad pasikeistų šitas požiūris? Aš, žinai, labai dažnai mėgstu lyginti kitas šalis, na, tarkim, man pačiai artimas Austrija, Vokietija, Šveicarija, tą pačią Prancūziją, bet šitoj vietoj dėja su liūdesiu turiu pasakyti, kad visur randu tą patį, kad vaikai patiria mokyklose mobingą, kad iš jų šaipomasi. Reiškia, tai nėra, ačiū Dievui, net blogąją prasme, tai nėra vien tik Lietuvos problema. Ką tu, vat, kaip mama, galėtum padaryti, tavo vaikas jau patyręs ir protingai išnekantis, kad man, aš turėjau ten vaikų namuose, ką galėtume mes visi padaryti, kad ta nuomonė pasikeistų, kad tas požiūris. Jeigu rimtai, privaloma psichoterapija nuo darželio. Kalbėjimo, konfliktų sprendimo. Nuo šitų visų dalykų.
ir užaugtų karta, gebanti išreikšti jausmus, žodžius pasakyti, raides parašyti, nu tiesiog ne instinktais, ne kažką kartoti, sąmoningumą augdant, nežinau ką. Mano mažoji, kaip kažkaip tai elgėsi keistai, aš jai padariau dabar privalomas meditacijas prieš miegą, perklausyti ten 10 minučių. Aš manau, tai veiksminga ir tai labai naudinga ir tai yra pilna tų būdų. Nebausti tuos vaikus, bet, nu, va, sakau, privaloma psichoterapija. Aš jeigu... Hygieną palaikyti emocinę. Mokyti. Hygieną. Mokyti. Aha. Jeigu labai atvirai, aš žinok, esu iš tiek išsimušus, aš neatsigaunu nuo tos, nuo to tavo pasakymo, su kuo tu susidūrėjai. Ir iš tikrųjų žmogus, kuris turėtų susidurti vien tik su pagarba, nes mano akimis žiūrint, tai yra, nu, iš tikrųjų, aš nežinau, kaip išreikšti tau savo tikrąją pagarbą už tai, ką tu padarėjai, už tai, ką tu darai, už tai, ką tu duodi. Ir susidurti su tokiu išpuoliu, aš nežinau. Yra sudėtingumų dabar, dabar tai jau yra viskas lengviau, kadangi dabar jau yra pagalba šeimai, yra įvairiausi projektai. Bet tuomet buvo labai sudėtinga. Aš skambinau tada net pačiam pūrui, ieškodama kažkokios pagalbos. Ir jis pasakė, dėja, mes neturime nemokamos psichoterapijos vaikų ar dar kažką tai. O iš esmės vaikai yra pažeisti, jie turi tą paliktumo žymę. Ir tai atsispindi jų ir elgesyje, ir mąstyme, ir reiškia, ir kaip pasakyti, ir to nerimo daug, ir visokių dėmesio sutrikimų ar dar kažkokių, tai kur neturi žmogus, kur dėtis, o kaip mama ar ten tėtis. Ir aišku, tas elgesys, mokykla, tarkime, ten žino socialinės pedagogės, bet skambina kiekvieną dieną, dažniau negu geriausia draugė ir sako, jūsų vaikas tą padarė. Tas vaikas, kuris žino, žinai, Milda, kaip būna, tas vaikas, kuris žino, nuo staliaus iki direktoriaus ir aplinkos apželdinimo ten tų visų valytojų, tas vaikas. Tai va toksai vaikas. Ir tai, man panašu, čia į mobingą iš pačių. Taip. Taip. Ir tai vyksta iki šiol. Šitie dalykai vyksta iki šiol. Vaikai patyrę traumas, jie dažnai sulaukia iš aplinkos nepalaikymo, bet pasmerkimo, etikečių klijavimo ir visa kito. Bet aš nesakau, taip pat labai daug ir pagalbos aš gaunu. Ypatingai va šiais laikais, tai tikrai yra organizacijos valstybinės ir gelbėkite vaikus ir visa kita. Tai čia aš jau lenkiu galvą. Aš pati gaunu pagalbą ir adaptacijai ir visokie va tokie dalykai. Nemokama, visiškai kokybiška ir labai, labai sudėkinga. Ar tavo vaikai išmoko vat, su šitomis patirtimis tvarkytis, stodami mūrų vienas už kitą, nes žino, kad nu, namuose yra gerai, bet laukas už tų durų yra kitoks ir nebūtinai geras ir nebūtinai pukuotas, kaip tavo kepurė. Kepurė. Tai viską jie išmoksta, išgyventi, nu visi mes išmokstam. Dabar yra mobingas, anksčiau buvo karas, dar kažkada buvo vergovė, ar ten dar kažkokie tai dalykai, viščiukų ganimai. Visą laiką, visais laikais kažkas tai vyksta ir žmogus privalo išmokti, kaip tame viskame išgyventi. Tai, bet ir tikslas toksai yra, nu, kaip ir kiekvieno žmogus, mano irgi, ne tai, kad išvengti kažkokių blogų dalykų, kažkokių tai blogų žmonių ar dar kažko. Mano tikslas išmokti išgyventi, bet kokiomis sąlygomis išbūti savimi, savo ašį išlaikyti, savo stuburą. Man atrodo, kad tu iš tavęs, iš pokalbio girdžiu, kad tu išmokai per visą tą labai daug apie save. O be jokios abejonės. Nes tik per tai ir galima. Tik tai, būdama sau gera, galiu skleisti gerumą. Tik tai, save mylėdama, galiu meilę skleisti. Bet jeigu aš nežinau, kas aš esu, jeigu net nežinau, ką mylėti, nu, reiškia, reikia susipažinti. Mhm. Mūsų laidai jau po truputį einant į pabaigą, dar norėčiau paklausti, vėlgi toje pačioje Vokiečių šeimos ministerijos svetainėje radau daug patarimų, kaip kalbėti su svetimais, nes, na, iš tikrųjų matyti yra tas momentas, kai kiekvienas gali sau leisti
prieiti, paklausti, pareikšti savo nuomonę, savo įsitikinimus. Visigi žino, kad įvaikintas vaikas yra 100% problematiškas vaikas, nes ten nieko nebus, tik tai problemos. Ar tave mokė, kaip kalbėti su svetimais, kaip elgtis, kaip galiausiai su seneliais, juk nebūtinai seneliai visi pritariantys ir besižavintys. Ar tiesiog buvai palikta likimo valiai ir mokėsi jau pati kažkaip? Ne visai. Mes buvome patys pirmieji tie įtėviai ir globėjai, kuriems buvo ta programa įtėvių globėjų Lietuvoje adaptuota. Tai va, mes pirmieji tokie va buvo. Mhm. Pas mus buvo intensyvus tokie kursai, tam buvo ir praktinės dalys, ir žaidimai, tai mes labai daug tokių dalykų išmokome. Ir kad neslėpti tiesos, ir kaip reaguoti, ir kokie praradimai, ir kokie atradimai. Šeimai pas mane kažkaip jokių problemų nebuvo, tikrai labai gražiai tas vaikas mūsų įtapo ir žodžiu, nebuvo kažkokių tai problemų. O šiaip juk, neini specialiai kažkam ir nesakai, susiduri su gydytoju, jeigu reikia kažkokių paveldimų lygų, tada pasakai. Reikia psichologui pasakai. Bet taip juk, nekalbi, kad va, čia taip, anaip, trečiaip. Ta prasme, nei čia kažko girtis, nei čia kažko didžiuotis. Sprendi, Milda, pagimdyti kūdikį taip pat yra labai sudėtinga. Taip. Įvaikinti tas pats, aš manau. Tik tai, mano atveju, vat, nereikėjo, dantys jau buvo pasikeitę, sauskalį nereikėjo. Čia irgi vieni pliusai. O ta genetika, tai, pažiūrėkim, pas mus pačius, taip. Ko tik tai nėra ten tų tėtų dėdžių kokių. Ko tik tai nėra ir kas spintose. Tik tai neišlenda. Jo. Tai ir viskas šiandien, Lina, nuoširdžiausiai dėkoju, kad šiandien buvai su mumis tokią šventinę kalėdinę laidą. Ačiū už tavo gerumą, ačiū už tavo šilumą, ačiū už tai, už tavo atvirumą ir už nebaimę ir už... Aš tavo balse girdėjau tikrai skatinimą ir ačiū ir priimk mano didžiausią pagarbą. Klausytojai ir žinoma žiūrinčiajam dėkoju, kad klausėte, kad žiūrėjote. Čia buvo Labas Milda, papuošalų dizainerė Lina Beatričė Paukštytė ir aš, Milda Matulaitytė Feldhausen. Ate, myliu. Iki. Labas Milda.